ko gero, daugeliui mūsų gimnazija antrieji namai. Čia praleidžiame didžiąją dalį laiko, todėl norisi jaustis saugiai ir jaukiai. Vartydamas Vilniaus suaugusiųjų mokymo centro metraščio nuotraukas, nustebau, kad iki 2011 metų gimnazija atrodė visai kitaip. Didingai, bet nepatogiai įsispraudusi tarp senųjų žvėryno gyvenamųjų namų. Senų čerpių stogas, pakrypę langai dūsaudami žvelgia į jaukę Vykinto gatvelę. Gelsvos medinės durys dvelkė senovę. Akis badė aptrupėję laiptai, kelis kartus vis kitomis spalvomis perdažytos sienos. Keistos rudos spalvos medinės grindys. Nusišypsojau. Mane sužavėjo nedidukai jaukus kabinetai ir lyg žemėlapis išraižytos lubos. Seni baldai priminė praėjusio amžiaus mokyklą. Regis, iš nuotraukų staiga pliūptels skambus mokytojų ir mokinių juokas, nes tuo metu visiems centro aplinka tikrai atrodė pati geriausia. Keista. Šiandien, 2012 metais, mes manome, kad dabartinė aplinka taip pat yra šiuolaikinė ir moderni. 2011 metais pastatas pagal naujausius standartus buvo renovuotas Europos Sąjungos regioninės plėtros fondo ir Lietuvos valstybės biudžeto lėšomis. Rugsėjo 1-ąją pasitikome moderniame pastate. Kaip maži vaikai aikčiojame, žvelgdami į žėrintį pastatą, elegantiški plastikiniai langai, patikimo šarvuotos duris, dar dažais kvepiančios sienos, pedantiškai išlyginti laiptai ir grindys, nauji baldai ir moderni įranga. Šiandien džiaugiuosi, kad atnaujinta aplinka mus kviečia ne vien mokytis, o skatina toliau kurti, stengtis visiems kartu puošti suaugusių gimnazijos veidą. Kiekvieną pirmadienį nekantriai laukiu, kada į mokyklą. Juk mokytis niekada nevėlu.